Neseniai priverstas palikti Seimą, Kęstutis Pūkas dabar lankosi teisme. Prašo pripažinti, kad Seimo pirmininkas pažeidė įstatymus, kai gimus 10-ajam vaikui neišleido tėvystės atostogų. Prižiūrėti vaiką 65-erių Pūkas norėjo 3 metus iki pat kadencijos pabaigos. Yra vaikas ir jį reikia kažkam tai prižiūrėti ir auginti. Yra įstatymai, aš sodrai mokėjau visada mokesčius ir aš manau, kad aš turėjau tą teisę auginti vaiką, kaip ir pirmininkas Seimo ir pasakė. Seimo kanceliarijos atstovai Pūko skundą teismo prašo atmesti, nes Seimo valdyba jo tėvystės atostogų klausimo nei nesprendė, o jis nebėra parlamentaras. Ar jūs nemanot, kad kaip Seimo nari, kuris yra išrinktas tautos, išeiti 3 metams tėvystės atostogų? Pareiškimas ir išėjimas, bet kada galima tą terminą pakeisti. Po mėnesį, jeigu žmona būtų atsigavusi ir galės, ar galėjo sugrįžti žmona išeiti. O kai jinai negalėjo po sunkios operacijos, tai čia buvo problema didelė. Pūkas skundžiasi ne tik šalies teismui. Kreipėsi į Strasbūro žmogaus teisių teismą, nes vyriausiųjų rinkimų komisija jam nebeleido atsiimti paties parašyto atsistatydinimo pareiškimo. Labai daug yra teisinių pažeidimų Seimo nariai, kurie patys priima įstatymus, juos pažeidinėja. Juk ir pats atsistatydinimas. Seimo nariai visi nubalsavo už tai, kad Kęstutį Pūką privertė atsistatydinti iš Seimo narių. Pūkui teismuose gali tekti lankytis ne tik dėl savo teisių gynimo. Prokurorai jį įtarė seksualiniu priekabiavimu ir netinkamu ginklo laikymu. Reporterė Dovilė Sabutaitė, Vilnius.